dangaus ir žemės kūrėjo vardas. Myliu Viešpatį, nes jis išklausė mano maldavimą. Jis palenkė į mane savo ausį, todėl šauksiuosi jo, kol gyvas būsiu. Šiais žodžiais iš 116 psalmės pradedame šios Viešpaties dienos pamaldas, vardan Dievo šventoje trejybėje vieno. Tėvo, Sūnaus ir Šventosios dvasios. Amen. Pakviesiu giedoti 250-ąją giesmę, 1, 5, 7 pasmelius. Prieš išpažįstant nuodėmes, paklausykite Dievo įstatymą, Dievo žodį iš Evangelijos pagal Matą, 5 skyriaus. Kai kurie turbūt prisimenat, netaip seniai pamokslavau iš abiejų šitų dalių. Taigi paklausykite Mato 5 skyriaus, nuo 21 iki 30 eilutės. Jūs girdėjote, kad protėviams buvo pasakyta, nežudyk. O kas nužudo, turės atsakyti teisme. O aš jums sakau, kas pyksta ant savo brolių, turės atsakyti teisme. Kas sako savo broliui pusgarbį, turės stoti prieš Sinedrioną. O kas sako beprotį, tas smerktinas į pragaro ugnį. Todėl jei neši dovaną prie aukuro ir ten prisimeni, jog tavo brolis turi šitą prieš tave, palik savo dovaną ten prie aukuro, eik pirmiau susitaikinti su broliu ir tik tada sugrįžęs aukok savo dovaną. Greitai susitark su savo kaltintoju dar kelyje į teismą, kad kaltintojas neįduotų tavęs teisėjui, o teisėjas teismo vykdytojui, ir tu nepakliūtum į kalėjimą. Iš tiesų, sakau tau, neišeisi iš ten, kol neatsiteisi iki paskutinio skatiko. Jūs girdėjote, jog protėviams buvo pasakyta, nesvetimauk. O aš jums sakau,
Kiekvienas, kuris geidulingai žiūri į moterį, jau svetimauja savo širdyje. Jeigu tavo dešinioji akis skatina tave nusidėti, išlupk ją ir mesk šalin. Geriau tau netekti vieno nario, negu kad visas kūnas būtų įmestas į pragarą. Ir jeigu tavo dešinioji ranka skatina tave nusidėti, nukirsk ją ir mesk šalin. Geriau tau netekti vieno nario, negu kad visas kūnas patektų į pragarą. Kaip jau minėjau, anksčiau nagrinėjome apie dvi šitas temas, apie pyktį ir apie požiūrį į priešingą lygtį, apie mūsų nuodėmes nusidedamas. Ir viešpats kalba apie tai, kad tai nėra naujas įstatymas, tik tai sako, jūs girdėjote, jūsų protėviams buvo išaiškinta, bet sako, esmė buvo įstatymo, kad jūsų vidus būtų teisingas, jūsų vidus būtų iš esmės sutaisytas. Ir turim prisiminti, kad Evangelijoje pagal Matą 4 skyriuje viešpats ragina, sako, prieš kalno pamokslą, sako, atgailaukite. Ir jis ragina atgailauti. Ir kalno pamokslas, mes turime du pasirinkimus. Arba veidmainiauti ir sakyti, kad viskas su mumis gerai, nes savo jėgomis išpildyti kalno pamokslo ir iš viso Dievo žodžio yra neįmanoma. Dėl to mes turime nusižeminti prieš viešpatį ir sakyti, viešpate, mums neįmanoma gyvendinti tavo įstatymų, jis yra šventas, teisingas ir mes prašysime, kad viešpats mums atleistų, apvalytų ir duotų jėgų, pašventintų mus, duotų jėgų nenusidėti, pažįstant jo žodį per šventąją dvasią. Taigi paprašysiu atsistoti atgailos maldai. Now it's time for repentance prayer. Viešpatie, Dieve, dėkojame tau šią viešpatės dieną, kada galime susirinkti. Ačiū šias pamaldas ir viešpatie, ačiū už tavo žodį, kurį skaitėme iš Evangelijos pagal Matą 20, iš 5 skyriaus nuo 21 eilutės. Viešpatie, kaip Liuteris sakė, kad visas mūsų gyvenimas yra atgaila, kiekviena diena yra atgaila. Ir viešpatie, mes kiekvienas dabar kartu, bet kiekvienas asmeniškai ateinam pas tave, viešpatie, į tavo akivaizdą. Ne patys mes, viešpatie, nusprendžiame, kas yra teisu, kas yra teisinga, bet viešpatie, tavo žodis yra tas auklėtojas mūsų, tavo žodis yra tas pedagogas, kuris mus moko, kuris mus auklėja, kuris parodo, kur mes klystame. Ir viešpatie, mes atsiprašome tavęs, viešpatie, ten, kur suklupome, kur nusidėjome, ar būdami pikti prieš savo artimą, ar savo netyrų gyvenimų, netyromis mintimis, geisdami to, kas yra ne mūsų. Viešpatie, atleisk man, atleisk mums. Viešpatie, ačiū tau už tavo gailestingumą. Ačiū, viešpatie, kad tu atėjai į šią žemę ir atlikai bausmę, atėjai ir pasakei, atlikta. Ačiū, viešpatie, kad tu priimi mus kaip gailestingas Dievas ir apvalai mūsų nuodėmes ir pašventinimus. Dėkojame viešpaties Jėzaus vardu. Amen. Pakviesiu prisėsti ir toliau giedosime atgailos 296 giesmę, 1, 3, 5 pusmelius.
pat ir Senajame testamente, ir paskaitykite, paklausykite Dievo malonės žodį iš pranašo Michėjo 7 skyriaus nuo 18 iki 19 eilutės. Kur yra toks Dievas, kaip tu, kuris atleidžia kaltę savo išrinktosios tautos likučių? Jis nerūstauja per amžius, nes jam patinka gailestingumas. Jis vėl atsigręš ir pasigailės mūsų, sunaikins nusikaltimus ir paskandins jūros gelmėse visas mūsų nuodėmes. Pranašas sako, ar yra toks kitas Dievas? Ir mes žinom, kad nėra, jis vienintelis yra tikras Dievas. Ir sako, nors yra Dievo rūstybė, bet Dievo rūstybė išpildė, galima sakyti, Dievo sūnus Jėzus Kristus. Jis ją sugėrė, jis tą rūstybės taurę išgėrė. Jis dabar taiko mums gailestingumą. Ir sako, jam patinka gailestingumas. Jis atsigręžia, pasigaili ir jis sunaikina, ne mes patys sunaikinam savo nuodėmes, bet jis sunaikina mūsų nuodėmes. Todėl tebūna pašlovintas Dievas už gailestingumą mums nusidėjėliams, jog atleidžia mūsų nuodėmes per tikėjimą į Jėzų Kristų. Amen. Pakviesiu atsistoti ir išpažinsime savo tikėjimą pagal Heidelbergo katekizmą. Šiandieną yra apie mūsų amžiną gyvenimą, apie kūno prisikėlimą. 57 klausimas yra, kokia paguoda tau suteikia būsimasis kūno prisikėlimas, kad pasibaigus gyvenimui ne vien siela bus iš karto paimta pas Kristų jos galvą, bet ir kūnas bus Kristaus gale keltas ir suvienytas su siela ir taps panašus į jo šlovingą kūną. 58. Kokia paguoda tau suteikia žodžiai apie amžinį gyvenimą, kad jau dabar, jusdamas širdyje amžinojo džiaugsmo pradžią, pasibaigus šiam gyvenimui, įgysiu visą pilnatvę tokios palaimos, kokios akis neregėjo, ausis negirdėjo, kad žmogui į širdį neatėjo, joje amžinai šlovinti Dievą. Išpažinimas mus ir moko, ir primena, ir guodžia. Raštas aiškiai atskiria, kas yra nuodėmingas kūniškumas, tai ta nuodėminga prigimtis, kaip sako, kas yra šio kūno geismas, akių geismas, gyvenimo išdidumas. Tačiau pats kūnas, raštas nežemina jo, atvirkščiai prižada viešpats jį prikelti. Taip kaip viešpats gavo naują kūną, viešpats Jėzus buvo pirmagimis iš prikeltųjų ir mes tokiu būdu tai yra mums viltis, kaip viešpats buvo prikeltas, taip ir mes būsime prikelti ir sako, tai yra paguoda mums, mūsų amžino gyvenimui. Pakviesiu toliau giedoti 150-ąją psalmę, pirmus 3 posmelius. Oh
Pastor Todd McCoy. He will start that you will say a few words about you. Mes turime svečių, kartu atvyko Dievo žodžio tarnas, pastorius, mes vadiname pas mus kunigas, Todd McCoy iš Pietų Karolinos, iš Greenwood, RP bažnyčios. Kartu taip pat atvyko Christopher Frank, taigi perduodu mikrofoną ir pristatys. It is good to be with you this morning. Tai nuostabu ir gera būti su jumis šį rytą. I admit I'm as nervous now as when I was examined by presbytery. Sako, aš iš tikrųjų jaučiuosi dabar toks truputėlį neringesnis, net ir tada prieš, kai buvau egzamine presbiterijai. But you all have been very gracious to us. Bet jūs visi buvot labai malonus mums. And we're united in worship, so that makes all well. Ir mes esam visi sujungti šiame garbinime šlovinime kartu, kas padaro tai gerą. The same Lord, the same Spirit. Tas pats Dievas, ta pati dvasia. Good. What do you want me to do now? Sako, ką jūs norit, kad aš dabar daryčiau? About you? Yeah. About me. Okay. I am the pastor of Greenwood Associate Reformed Presbyterian Church. Tai pastorius Todas yra Greenwoodo ARP bažnyčios pastorius. I've been there for 10 years. Ten jau jisai yra 10 metų. And my family, I have a wife and 2 sons. Tai turi žmoną ir 2 sūnus. My oldest son is Colin. Vyriausias sūnus yra Colinas. And my youngest son is Forrest. Ir jauniausias yra Forrestas. Colin is a mechanic, an auto mechanic. Colinas yra automobilių, kaip čia, mechanikas. And my youngest son Forrest is enlisted in the Army National Guard. O jauniausias sūnus Forrestas yra dabar nacionaliniai kaip ir kariuomeniai. I'll ask for prayers. He actually goes on Tuesday to begin his basic training. Tai Todas paprašys maldos, nes jau antradienį jo sūnus pradeda tarnystę kariuomeniai. So I'm going home to no children. Tai grįžta namo ir nebus jokių vaikų namie. Yes. I don't think that is translation. Čia tikriausiai nereikia vertimo šitam emocijai. But again, it's an honor and a privilege to be with you this morning. Bet taip pat yra garbė ir privalumas būti čia su jumis šį rytą. Obviously, I'm not Frank. Sako, aišku, aš nesu Frankas. So grace, it would be appreciated. Tai ta tokia malonė priėmimas iš jūsų būtų labai vertinama. Very good. Children's Sunday. Ir dabar bus pamokslas vaikam. Tai vaikai į priekį. A little closer. Good morning. Labas rytas. So this morning, we're going to hear from the Bible about the people of Israel returning to Jerusalem. Tai šį rytą išgirsime pamokslą apie Izraelio žmonės, kurie sugrįžo į Jeruzalę. They had spent many years in captivity in Babylon. Jie labai daug metų praleido nelaisvėje Babilone. And one of the major projects that they started when they returned was the rebuilding of the temple of the Lord. Ir vienas pirmųjų tokių projektų, kurį jie darė, tai buvo šventyklos atstatymas. And this was important because they wanted to worship the Lord as God said He wanted to be worshipped. Ir tai buvo be galo svarbu, nes jie norėjo garbinti Dievą taip, kaip Jis ir mokė tai daryti. So, what's one of the first things you have to do when you're going to build a building? Taigi pirmas dalykas, kurį jūs turite daryti, kai norite pastatyti pastatą. Ką turite padaryti? Build. The boy has logic. Yes. You have to build a foundation, right? Tai pirmiausia, turite pastatyti pamatus išlieti. Taip, aš žinau. He knows. Yes. Well, maybe we're done. Na, sako, gal jau ir baigėm.
What do you build on top of the foundation? O ką toliau statom ant pamatų? You know. Tu žinai? Tu žinai? Nežinau. Žinau, nenoriu sakyti. Walls. Man they saying walls. Very good. Yes, you put walls on top of the foundation. Taip. Yes. Yes. So far, so good. Visai And neblogai. then what do you put on it? O ką toliau dedam ant sienų? Ant sienų plyta stogą. Stogą, good. Aš Bet, norėjau roof. sakyti. You put the roof on. You wanted to say the roof, yes. Yes, very good. And when all of that happens, you finally have, Ir kai visa tai vyksta, ką mes galiausiai turim? Namą. it's all finished. Pabaigtą namą. Tik jeigu nori, kad vienam name daug žmonių gyventų, jis turi būti labai didelis ir aukštas. So if you want many people to live in that house, the house should be very big and tall. Yep. Now, if we're going to build our faith, what are some of the building blocks that we use for our faith? Tai dabar, jeigu mes norime statyti savo tikėjimą, kokios va tos tokios dalys, plytos turėtų būti mūsų tikėjimo statyme? Pirmi namai, kažkokie namai iš medžio, kažkokie stipri, kad nesulaužyti. Yeah, he talks about house, that the house should be from the wood, strong, and still about the house. The house. Okay, but we have to also build our faith, what we believe. So what do we use in order to build up and strengthen our faith? Galime iš jėgos savo statyti namą. Palauk, aš pasakysiu gerai. Tai pirmiausia, čia yra klausimas, ką mes turim statyti savo tikėjime, savo širdelėje, kai tikim Dievu. Ką mes turim daryti apie tai? How about the Bible? O ką galvojate apie Bibliją? We read and study the Bible. Mes skaitom ir mokomės iš Biblijos. Taip, aš turiu namuose. He has a Bible at home. Good. Do you read it? Ar skaitai? Man turiu skaito. Tėtis, his dad is reading for him. Ir aš turiu. That's what's... And she has If we're going to recognize God's voice, we need to know His Word. Jeigu mes norim atpažinti Dievo balsą, mes privalom skaityti Bibliją. The other thing we use to build our faith is prayer. Dar kitas būdas, kaip mes statom savo tikėjimą, tai yra malda. And another thing we do is we come together and worship God together. Ir kitas dalykas, kurį mes darome, tai susirenkame kartu ir šloviname, garbiname Dievą. And if we do these things, we'll Ir jeigu mes darome tuos dalykus, then we'll look like Christ. We'll look like Christians. tada mes panašėsime į Kristų ir tapsime krikščionimis. And if we do that and we do that together, then we look like the church. Ir kai mes tą darysime kartu, susirinkę, mes būsime bažnyčia. Čia mūsų bažnyčia. So this is our church. Yes, it is. Let us pray. Pasimelskim. Lord, thank you for your gifts Dieve, dėkojame tau už tavo dovanas, of scripture, prayer, and worship. už Bibliją, maldą ir galimybę garbinti tave. Through these things, Per šiuos dalykus you build us up in faith tu statai mus tikėjime, to worship and glorify you kad galėtume garbinti ir šlovinti tave. and bear witness to the world of your love and mercy. Ir kad galėtume nešti tą atspindį tavo meilės ir gailestingumo. Bless these children and their families Palaimink šiuos vaikus ir jų šeimas, to your glory and service. tavo šloviai ir tarnystei. In Jesus' name, Jėzaus vardu. amen. Amen. Thank you. As we come to hear God's word, let us go to the Lord in prayer. Tai kadangi ateiname išgirsti Dievo žodį, tai ateikime į maldą kartu. Lord, we pray that your Holy Spirit will
open our ears and hearts. Brangus Dieve, meldžiame, kad Tavo šventoji dvasia atvertų mūsų širdis ir klausą, That the words inspired by your Spirit will move in our hearts. kad Tavo žodžiai įkvėpti šventosios dvasios pajudintų ir mūsų sielas And unite us to Christ, ir sujungt mus Kristuje, that we may worship you in spirit and truth. kad mes Tave garbintumėm jo tiesoje. In Jesus' name, Jėzaus vardu. amen. Amen. Scripture reading. Tai dabar paskaitysiu skaitinį, jūs turite lankstinukuose, iš Ezros knygos 3 skyriaus nuo 8 iki 13 eilutės. Po savo sugrįžimo 2 metų 2 mėnesį Šaltielio sūnus Zerubabelis ir Jehocadako sūnus Jozuė su visais savo broliais kunigais, levitais ir visais grįžusiais iš nelaisvės Jeruzalę pradėjo darbus ir paskyrė levitus 20 metų ir vyresnius prižiūrėti viešpaties namų statybą. Jozuė ir jo sūnus bei broliai, Kadmielis ir jo sūnus iš Judos sūnų, Henadato sūnus, jų broliai ir levitai ėmėsi vadovauti statantiems viešpaties namus. Statybininkams padėjus viešpaties šventyklos pamatus, kunigai apsirengę savo rūbais sustojo su trimitais rankose, o levitai Asafo sūnus su cimbolais šlovino viešpatį pagal Izraelio karaliaus Dovydo nurodymus. Jie pakaitomis giedojo, šlovindami ir dėkodami viešpačiui. Jis yra geras ir jo gailestingumas Izraeliui amžinas. Kai jie šlovino viešpatį, visi žmonės garsiai šaukė, nes viešpaties namų pamatai buvo padėti. Daug kunigų, levitų ir šeimų vyresniųjų, kurie buvo seni žmonės ir savo akimis matė pirmuosius namus, garsiai verkė, matydami šių namų pamatus, tuo tarpu kiti garsiai šaukė iš džiaugsmo. Nebuvo galima atskirti džiaugsmo šūksnių ir verkiančiųjų balso, nes žmonės garsiai šaukė ir garsas buvo girdimas toli. Foundations of joy. Taigi, džiaugsmo pamatai. That's what we're looking at in these texts. Tai yra tai, ką mes šiandien ir skaitome šiame tekste. This week we're looking at Ezra. Next week we'll look at Nehemiah. Tai šiandien mes žiūrime į Ezrą, skaitome Ezrą, o kitą sekmadienį skaitysime Nehemiją. In both books we hear of God's people in restoration. Ir abiejose skaitiniuose mes girdime apie Dievo žmones ir apie atstatymą. And so this morning from Ezra we hear about foundations of joy. Ir šį kartą iš šiandieninio skaitinio iš Ezros mes girdime apie džiaugsmo pamatus. After 70 long years, God delivered his people from captivity in Babylon, and they are able to return to patterns of living that center around the worship of God, and that is a true foundation of joy. Taigi po 70 ilgų metų Dievas išvedė žmonės iš Babilono nelaisvės ir jie jau galėjo sugrįžti į tą gyvenimą, į tą būdą, kurio centre buvo Dievo garbinimas. Ir tai yra tikrasis džiaugsmo pamatas. As the foundations of the temple are laid again, their hearts are filled with great joy. Ir kai jau tie šventyklos pamatai galiausiai vėl yra iškloti, tas didis džiaugsmas užpildė jų širdis. We hear this in verses 10 and 11. And when the builders laid the foundation of the temple of the Lord, the priests in their vestments came forward with trumpets, and the Levites and the sons of Asaph with cymbals to praise the Lord, according to the directions of King David of Israel. They sang responsively, praising and giving thanks to the Lord, for he is good, for his steadfast love endures forever towards Israel. And the people shouted with a great shout when they praised the Lord, because the foundation of the house of the Lord was laid. Ir šiame skaitinyje ir skaitome. Statybininkams padėjus viešpatės šventyklos pamatus, kunigai apsirengę savo rūbais, sustojo su trimitais rankose, o levitai Asafo sūnus su cimbolai šlovino viešpatį pagal Izraelio karaliaus Dovydo nurodymus.
Jie pakaitomis giedojo, šlovindami ir dėkodami Viešpačiui. Jis yra geras ir jo gailestingumas Izraeliui yra amžinas. One Bible commentary estimated there could have been up to 100,000 people there that day celebrating this event, and that they sang their praises and shouted with joy. Vienas iš tokių komentarų apie šią rašto vietą sako, kad tenais galėjo būti apie 100 000 žmonių, kurie būtent šventė šį įvykį ir dainavo Viešpačiui giesmes ir šaukė džiaugsmą. A couple of years ago, a neighbor of mine bought tickets for several of us neighbors to go to a college sporting event. The sports stadium holds a little over 80,000 people. Tai prieš kelis metus kaimynas nupirko bilietus į tokį tiesiog koledžo sporto renginį ir tame stadione galėjo būti truputį daugiau negu 80 000 žmonių. Now, when 80,000 people begin shouting, it makes a noise. Tai kai 80 000 žmonių pradeda rėkti, tai iš tikrųjų visai neblogas garsas būna. So imagine the sound of 100,000 people shouting and praising God. Tai pabandykime įsivaizduoti tą garsą, kai 100 000 žmonių rėkia ir šlovina Dievą. Their joy wasn't just in the rebuilding of a building, it was in the rebuilding of a building where God said he would reside in the midst of his people. Tai yra, jų džiaugsmas nebuvo vien tik apie tai, kad buvo atstatomas statinys. Tai daugiau buvo atstatymas to statinio, kur Dievas sakė, kad jis tenais bus tarp žmonių. I'm going to add something. Yes, that's okay. Okay. So I noticed at your church there is rebuilding going on. Sako, aš pastebėjau, kad jūsų bažnyčioje vyksta atstatymas. And it's very exciting. Ir tai yra labai nuostabu, kelia labai daug gerų emocijų. But I think what is more exciting for you is that the Spirit of God is in this place. Bet sako, manau, kad daug svarbiau yra tai, kad jums daug svarbiau yra tai, kad Dievo dvasia yra čia tarp jūsų. And that you gather to worship the Lord the way he says he desires to be worshipped. Ir kad jūs surenkatės šlovinti ir garbinti Dievą taip, kaip jisai ir moko tai daryti. So they were rebuilding a house of prayer where God said he could be sought and found, a place where his people could gather in his name and seek his blessing. Taigi jie atstatinėjo maldos namus, kur Dievas sakė, kad jeigu jūs manęs ieškosit, jūs ten mane rasit, ir tai yra vieta, kur žmonės galėjo rinktis jo vardu ir siekti jo palaiminimo. The foundation of joy wasn't just in the laying of stones, it was in the restoration of a relationship between God and his people. It was about renewed worship. Taigi džiaugsmo pamatai nebuvo vien tik apie tai, kad buvo sudėti tie pamatų akmenys. Tai buvo apie santykio su Dievu atstatymo tarp Dievo žmonių ir tai buvo būtent apie tą garbinimo atstatymą, atkūrimą. 70 years without a biblical worship service. Most of the people returning from Babylon had never experienced worship in the temple. There were a few who remembered what it was like, and we'll take a look at their response in a minute. Taigi 70 metų be biblinio garbinimo pamaldų jokių. Dauguma žmonių sugrįžo iš Babilono ir niekada nebuvo patyrę šlovinimo ir garbinimo šventykloje. Ir tame buvo tik keletas žmonių, kurie šiek tiek atsiminė, kaip tai atrodo ir kaip tai jautėsi, ir į tą jų atsaką mes greitai ir pažiūrėsim. But by and large, the majority of the people had never even seen the temple, let alone worshipped at the temple with their sacrifices and prayers. Bet didžioji dalis žmonių iš viso niekada nebuvo matę šventyklos ir juo labiau niekada joje net ir nebuvo šlovinę ar garbinę ar aukoję ar meldėsi. While in Babylon they read the Word of God and they discussed the Word of God, some scholars believe that the time that Israel spent in captivity gave rise to synagogue worship, with the reading of Scripture, words of exhortation and application, prayers, and possibly even the singing of psalms. Tai kol Babilone jie galėjo kaip ir skaityti Dievo žodį ir aptarti Dievo žodį, tačiau dauguma tų mokinių sekėjų tikėjo, kad laikas praleistas Izraelyje toje nelaisvėje
davė tokį impulsą, kad kurtųsi sinagoga ir kur galėjo jie tenais ir skaityti tą raštą, kur galėjo pamokslauti ir pritaikyti raštą ir melstis, bei tikėtina, kad galėjo ir dainuoti, giedoti psalmes. But they knew they were not offering God the worship that he prescribed through Moses. Tačiau jie žinojo, kad jie nesuteikė Dievui tos aukos per garbinimą, šlovinimą, tos, kurią paskyrė Dievas per Mozę. Those who had returned to Jerusalem and Judah now gathered to reinstitute that worship, and they turned to Scripture in order to follow the forms and patterns set out by the Lord. Tai tie, kurie sugrįžo į Jeruzalę ir Judėją, dabar susirinko, kad atstatytų tą šlovinimą, garbinimą, kad atsigręžtų į raštą ir sektų tomis struktūromis ir formomis bei būdais, kuriuos nustatė Dievas. It is essential even today that God's people continue to turn to Scripture to follow the forms and patterns set out by the Lord. The people went into exile in the first place because they failed to live and worship as the Lord instructed in His Word. Tai yra be galo svarbu, kad Dievo žmonės tęsė tą mintį ir darbą sugrįžti prie rašto ir sekti tais būdais, formomis bei struktūromis, kurias Dievas sukūrė ir įsakė mums jų laikytis. Ir aišku, žmonės ir nukeliavo į tą tremtį pirmoji vietoj, tai dėl to, kad jie nepatenkino ir nuvylė Dievą taip, kaip jis įsakė jį garbinti. And so it's essential that every generation of believers examine their lives and worship in light of Scripture. Taigi yra be galo svarbu, kad kiekviena karta tikinčiųjų patikrintų savo gyvenimus ir savo tikėjimą bei garbinimą rašto šviesoje. In the previous chapters of Ezra, the people returning to Jerusalem reinstituted and established the patterns of worship as regards the burnt offerings and sacrifices. Tai ankstesniuose Ezros knygos skyriuose žmonės sugrįždavo į Jeruzalę ir atstatydavo tokias nustatytas struktūras garbinimo, tai daugiau buvo apie tas deginamasias aukas ir aukojimus. Now they're turning their attention to the rebuilding of the temple. So continuity is the key concept. They want to rebuild the temple using the same pattern as when the first temple was built. Dabar jie sugrįžo į tą tokį fokusą dėmesį, kad atstatytų šventyklą. Ir tas tęstinumas yra pagrindinis faktorius, konceptas. Tai jie nori atstatyti tą šventyklą naudodami tais pačiais būdais, metodais, taip kaip buvo pati pirmoji šventykla pastatyta. It's a sign that they want to be faithful in their worship of God. Tai yra ženklas, kad jie nori būti ištikimi garbindami Dievą. The language of this text in Ezra follows closely the language used when David and Solomon were gathering the supplies and commissioning the work for the building of the first temple. Ir kalba, kuri buvo naudota parašyti ir tekstą ir kalbėti, tai buvo ta pati artima Dovydo ir Saliamono, kai jie rinko visas priemonės ir nustatinėjo darbus statymui pirmosios šventyklos. So here are some parallels between the building of the first temple and the rebuilding of the temple during the time of Ezra and Nehemiah. Tai štai keletas tokių paralelių tarp pirmosios šventyklos statymo ir šventyklos atstatymo per Ezros ir Nehemijo laikais, kai jie dabar atstatinėjo. Money was given to the masons and carpenters, and food and drink, and oil to the Sidonians and the Tyrians to bring cedar trees from Lebanon to the sea to Joppa. Tai pinigai buvo duoti mūrininkams ir dailidėms, ir maistas, gėrimai, aliejus buvo suteikiami sidoniečiams ir tyrieniečiams, kad šie atgabentų kedro medžių iš Libano prie jūros į Jopą. Construction began in the second month. Statybos prasidėjo antrąjį mėnesį. Zerubbabel, the son of Shealtiel, and Jeshua, the son of Jozadak, supervised the construction of the temple. So the language here is the same as what David prescribed.
Tai Zerubabelio sūnus Salatielis ir Jozuė, Jehocadako sūnus. I'm trying to pronounce it. Doing quite well. Tai jie prižiūrėjo visas statybas šios šventyklos ir kalba, kurią jie panaudojo, tai buvo ta pati kaip Dovydo. The builders laid the foundation of the temple of the Lord. The priests in their vestments came forward with trumpets. The Levites, the son of Asaph, with cymbals to praise the Lord according to the directions of David, the king of Israel. Tai statytojai išliejo pamatus šventyklos, Dievo šventyklos ir kunigai apsirengę savo drabužiais, aprangą, atėjo priekyje su trimitais ir levitai, Asafo sūnus su simbolais garbinti Dievo. Tai buvo pagal Izraelio karaliaus Dovydo nurodymus. It can't be a coincidence that the language and even the calendar dates are the same. Rather, it's evidence of God's hand of providence guiding his people and their faithful response to God's work. Tai negalėjo būti tiesiog kažkoks sutapimas, kad ir kalba, ir netgi kalendoriaus datos buvo tos pačios. Verčiau tai buvo tikras įrodymas Dievo rankos apvaizdos, kuri vedė žmonės dėl jų ištikimo atsako jo darbams. The central point of the people coming back to Judah and Jerusalem wasn't for land, freedom, and better opportunities. The central point was to return to the right worship of God. Tai pagrindinė mintis žmonių grįžtančių į Judėją ir Jeruzalę nebuvo vien tik žemės, laisvė ar geresnės galimybės. Pagrindinė mintis buvo sugrįžti į tą teisingą Dievo garbinimą. That's why the temple is so important. It's where God said he would dwell with his people. It's where he would hear the prayers and praises of his people. It was there that sacrifices of atonement were made and sins were forgiven. Tai dėl to šventykla buvo be galo svarbi. Tai yra ta vieta, kur Dievas sakė, kad jisai bus tarp žmonių. Ir tai yra ta vieta, kur jisai išgirs maldas ir žmonių prašymus. Ir tai yra ta vieta, kurioje buvo teikiamos aukos atpirkimui ir nuodėmių atleidimui. This returning generation is making sure that the worship that they are instituting and that the temple that they are building is in continuity with the past, because it reminds the present generation that God is still working the same deliverance and the same redemption for them as he did in the past. Ir ši grįžtančioji karta stengiasi pasirūpinti tuo, kad garbinimas, kurį jie steigia, ir šventykla, kurią jie stato, yra tęstinumas tos praeities, dėl to, kad tai yra priminimas apie dabartinės kartos, kuri yra su Dievu, kad Dievas vis dar veikia tuo pačiu išlaisvinimu, tuo pačiu išpirkimu, lygiai taip pat, kaip tą jisai darė ir praeityje. In other words, the people are celebrating not just what God did in the past, but what he is still doing today in the present. Ir kitais žodžiais tariant, tai žmonės švenčia ir džiaugiasi tuo, kad ne tik tuo, ką Dievas padarė praeityje, bet ir tuo, ką jis daro šiandien, čia ir dabar. Our worship and our patterns of life are built on the same foundations of joy as theirs. Christian worship has continuity with the Old Testament worship. Tai mūsų šlovinimas ir tie gyvenimo būdai yra pastatyti ant tų pačių džiaugsmo pamatų, kuriuos ir skaitome čia Ezros knygoj. Tai krikščioniškas šlovinimas, garbinimas, tai yra tęstinumas to, ką darė Senajam testamente, kaip jie garbino. The book of Hebrews in the New Testament shows us this continuity. Christ fulfilled all the promises made in the Old Testament sacrificial system. Tai Hebrajų knyga Naujajame testamente mums parodo tą tęstinumą. Kristus užpildė visus pažadus, kurie buvo padaryti, paprašyti Senajame testamente tos aukos sistemoje. Christ himself has become the cornerstone of a new temple of which we are a part. Tai Kristus pats tapo tuo kertiniu akmeniu toje naujoje šventykloje, kurios dalimi ir mes esame. In Ephesians chapter 2, verses 18 through 22, Paul says this,
For through him we have both access in one Spirit to the Father. So then you are no longer strangers and aliens, but you are fellow citizens with the saints and members of the household of God, built on the foundation of the apostles and prophets, Christ Jesus himself being the cornerstone, in whom the whole structure, being joined together, grows into a holy temple in the Lord. In him you also are being built together into a dwelling place for God by the Spirit. Ir Efeziečiams laiške, antram skyriuje, nuo 18 iki 22 eilutės mes skaitom. Nes per jį vieni ir kiti galime prieiti prie Dievo vienoje dvasioje. Vadinasi, jūs jau nebesate ateiviai nei svetimi, bet šventųjų bendrapiliečiai ir Dievo namiškiai, pastatyti ant apaštalų ir pranašų pamato, turintis kertinių akmenių patį Kristų Jėzų, ant kurio darniai auga visas pastatas, tampantis šventykla viešpatyje, ant kurio ir jūs esate drauge statomi kaip Dievo buveinė dvasioje. Christ has laid the foundation of joy. He has established his church, of which he is the cornerstone, and we are built on it. This congregation is a part of it, and so there is cause for shouts of praise and adoration. Kristus yra džiaugsmo pamato, jis padengia džiaugsmo pamatą. Ir jis kūrė savo bažnyčią, kurioje ir yra tas kertinis akmuo, kurioje mes ir esame čia ir dabar. Ir ši bendruomenė, kur mes ir esame tos Kristaus bažnyčios dalis, ir dėl to mes turime tą priežastį gyriaus šūksniams ir garbinimui. Our text isn't just an instructional text, but it's also a cautionary account. Šis mūsų tekstas tai nėra kažkoks tik instrukcija teikianti mums, ką mes turėtumėm daryti, bet tai kartu yra ir toks įspėjamasis pasakojimas. In verses 11 through 13, when the foundations of the temple were laid, the people sang responsively, praising and giving thanks to the Lord, saying, "For he is good, for his steadfast love endures forever towards Israel." Tai skaitom iš Ezros 11-13 eilutės, kai jie šlovino viešpatį, visi žmonės garsiai šaukė, nes viešpatės namų pamatai buvo padėti. Daug kunigų, levitų ir šeimų vyresniųjų, kurie buvo seni žmonės ir savo akimis matė pirmuosius namus, garsiai verkė, matydami šių namų pamatus. Tuo tarpu kiti garsiai šaukė iš džiaugsmo. Nebuvo galima atskirti džiaugsmo šūksnių ir verkiančiųjų balso, nes žmonės garsiai šaukė ir garsas buvo girdimas toli. So there are those present who remember what had been and what was lost. Taigi, čia buvo ir tie žmonės, kurie atsimena tai, kas buvo, ką jie turėjo ir tai, kas buvo prarasta. While thousands returned to Judah and Jerusalem, they were but a remnant of those who'd been carried off to Babylon, and certainly a small remnant of what people once were under the kingship of David and Solomon. Kai, aišku, tūkstantis iš jų grįžo judėjo į Jeruzalę, buvo tas toksai keletas tų žmonių, kurie nešėsi, tiksliau, kurie pasiliko tam Babilone ir buvo nunešti į kitą pusę. Ir aišku, tai buvo nedidelė dalis tų žmonių ir jie buvo po Dovydo ir Saliamono karalystė, kaip karaliai buvo tuo metu. While Zerubbabel was a descendant of David and led the first group to return and began the reconstruction project of the temple, the kingdom was not restored. Ultimately, they were an ethnic region governed by Persia. Tai kol Zerubabelis buvo Dovydo pasiuntinys ir jisai vedė pirmąją grupę izraeliečių sugrįžti ir pradėti projektą atstatymo darbų šventyklos, pati karalystė nebuvo atkurta ir galiausiai, ką mes ir žinome, kad ši grupė kaip ir tapo tokia mažesnioji etninė grupė, regionas valdomas Persijos. While the priesthood was restored, it was only a remnant of what once was. Nors dvasininkija buvo atkurta, tačiau tai buvo tik tokia, likučiai iš to, kas kažkada yra buvę. While the temple foundation was laid, they could only see the beauty of the previous temple and mourn what was destroyed.
Nors naujosios šventyklos pamatai buvo išlieti, tačiau jie tik galėjo matyti tą tokį grožį buvusios šventyklos ir dėl to gedėti to, kas jau buvo sugriauta. Mourning what was lost may be understandable. Gedėti to, ką praradai, yra suprantama. But mourning on this occasion of joy and a rejoicing and celebration is the wrong response to the mighty work of God in restoring His people to Jerusalem and providing for the reconstruction of the temple. Tačiau gedėti tokia proga, kai tu gali džiaugtis iš naujo, džiaugtis ir švęsti, tai yra netinkamas atsakas į galingą Dievo darbą, kurį Jisai daro, kad atstatytų žmonės ir grąžintų juos į Jeruzalę, suteikdamas naujos šventyklos atstatymą. It risked discouraging and a divisive word on a day and at a time when rejoicing in the Lord for what the Lord had done and for coming together to rebuild the temple. That was the order of the day. Ir tai tokia buvo kaip ir rizika atbaidyti ir suskaldyti tos dienos ir žodį ir darbą. Ir tuo metu tas toks džiaugsmas, pasidžiaugimas, ką Dievas padarė ir susirinkimas kartu atstatyti šventyklą buvo tos dienos įsakymas. The work of revitalization and renewal is difficult. Tas atgaivinimo ir atkūrimo darbas yra sunkus. Sometimes it's even messy. Kartais net ir labai nešvarus. There are often competing voices and conflicting emotions. Tai dažnai būna tokių tarpusavėje konkuruojančių balsų ir konfliktuojančių ir priešingų emocijų. There are those who remember the past and they judge everything in light of a spirit of nostalgia. Labai dažnai yra tų, kurie prisimena praeitį ir viską teisia pagal tą tokią nostalginę dvasią. There are others who have an expectation for how things should be. Ir yra kitų, kurie turi labai daug lūkesčių, kaip viskas turėtų būti. And if those expectations aren't met or if the outcomes are different than they hoped for, there's disappointment or even a sense of failure. Ir jeigu tie lūkesčiai nebūna atliepti ir dažniausiai rezultatas būna kitoks negu tikėjaisi, tada atsiranda didžiulis nusivylimas arba nesėkmės jausmas. Some feel personally rejected if other expectations aren't pursued. Kai kurie netgi labai asmeniškai jaučiasi atmesti, jeigu kitų lūkesčiai buvo pasiekti arba atliepti. But please hear me. Prašau, išgirskit mane. Such ways of thinking sap the joy of hearing about what God has done and drains the energy, joy, and assurances of living out the gospel. Tai toks mąstymo būdas atima visą džiaugsmą išgirsti apie Dievo padarytus darbus. Tai iš tikrųjų išsunkia visą energiją, džiaugsmą ir tokio gyvenimo Evangelijoje užtikrinimą. Our text reminds us that the first step towards renewal, rebuilding, and revitalization is by finding continuity for our worship, our service, and our relationships in Scripture, which ultimately points us to Christ. He is head of the church. Ir šis tekstas mums primena pirmiausia apie tokius pirmus žingsnius, apie atstatymą, atkūrimą ir atgaivinimą. Tai yra surasti tą tokį testinumą mūsų šlovinime ir garbinime, mūsų pamaldose, mūsų santykiuose ir žiūrėti į raštą, kuris pagrindas yra to, kaip mus veda link Kristaus, nes jis yra bažnyčios galva. As you continue the work of revitalization of your own congregation and church, look not nostalgically to the past. Do not get stuck on your own particular expectations for how things should look or how they should work. Kai vis dabar vyksta tokie tęstiniai darbai apie mūsų bendruomenės atgaivinimą, atstatymą, bažnyčios atstatymą, stenkimės nežiūrėti nostalgiškai į praeitį, neužstrikime savo asmeniniuose kažkokiuose konkrečiuose lūkesčiuose, kaip dalykai turėtų atrodyti arba veikti. Rather, commit yourselves to following what the Lord desires in His Word and encourage one another to shape your lives and worship according to the Word.
Vietoj to ištikimai save veskime link Dievo, trokškime pažinti Dievą, jo žodį skaitykime ir skatinkime ir drąsinkime vieni kitus, kad mūsų gyvenimai būtų formuojami ir mūsų garbinimas būtų formuojamas pagal Dievo žodį. Even if the achievements seem small and inconsequential, even if obstacles seem overwhelming, even if the progress doesn't match what you'd envisioned or the way you remembered things being, take a word of encouragement from the prophet Zechariah. Do not despise these small beginnings, for the Lord rejoices to see the work begin. Ir netgi kai tie laimėjimai atrodo labai maži arba labai nereikšmingi, net kai įvairios kliūtis atrodo pernelyg didelės ir sunkios, net kai progresas atrodo nesutampa su tuo, ką galbūt mes matome, arba tai nėra tame, kaip mes atsimename, kaip dalykai buvo, paimkime ir paskaitykime žodį ir padrąsinimą iš pranašo Zacharijo, kuris ir sako, neniekink tų mažų pradžių, nes Dievas džiaugiasi matydamas, kad darbai prasidėjo. Jesus has laid a foundation of joy, and so let us celebrate it and proclaim it. Let us raise up a shout that would make the noise of 80,000 fans in a stadium sound like a whisper. Jėzus patiesė mums džiaugsmo pamatus. Švęskime, priimkime tai ir pakelkime savo balsus taip, lyg tai būtų tų 80 000 fanų garsas stadione, kuris skambėtų kaip kuždesys. To God be the glory forever and ever. Amen. Tegul Dievui būna šlovė per amžius. Amen. Kviesiu giedoti 252 giesmę, 1, 2, 4, 6 pusmelis. Galite atsistoti.
skelbiam žodį. Iš tikrųjų, kaip ir sakė, matom, statosi mūsų išorinis pastatas, bet dar smagiau, kad statosi ir vidinis, nematomas. Ir mes patys kaip tie akmenys, gyvieji akmenys, statydinamės į Dievo namus. Taigi dabar yra laikas skelbimams informacijai. Tai kunigas Frankas ir Emily, kaip jau girdėjote ir galbūt matėte socialiniuose tinkluose, pradžioje nuvyko į Washington DC, pas mamą buvo 4 dienas, vėliau nuvyko į Greenville pas vaikus ir tada rūpinasi savo sveikata. Emily rašė, kad dėl kunigo Franko vėžio tyrimai yra geri, kaip sakė, švaru. Taigi ačiū Dievui, bet toliau tęsime melstis ir prašysime Dievo, kad toliau jis duotų galimybę grįžti ir tarnauti. Esame dėkingi Dievui už svečius, kurie atvyko, taigi melsimės ir palaikysime juos taip pat. Artėja rugsėjis, jau pradedame grįžti, taigi Dievo žodžio tarnas jau pradės ir Biblijos studijas, antradienį prasidės vyrų Biblijos studija, jį vyks online, įprastoje grupėje, taip pat prasidėjo jau ir pamaldos anglų kalba, 5 vakare, šiandieną jos bus taip pat, tai nebuvo tik tai Liepa, taigi po truputėlį grįžinėjom į tą įprastą ritmą. Kaip žinote, rugsėjį iš Dievo malonės pradedu ir aš pilno laiko tarnystę tiek šioje parapijoje, tiek Kėdainiuose. Taigi rugsėjo 7 dieną bus tokios simbolinės mano įvedimo pamaldos, atvyks taip pat ir generalinis superintendentas kunigas Raimundas Stankevičius, taip pat jau bus grįžęs ir kunigas Frankas. Taigi turėsime Kaune pamaldas rugsėjo 7 dieną, o po 2 savaičių parapijos valdyba priėmė sprendimą, kad pamaldas visi kartu vyksime į Kėdainius. Taigi 3 sekmadienį, rugsėjo 21 dieną, 11 valandą, visi kooperuosimės, dar yra laiko mėnesis, tai pasidėliosime, kaip visiems nuvykti. 11 valandą pamaldų Kaune čia nevyks, vyks tik tai 5 anglų kalba, o tą vienintelį kartą vyksime visi kiti palaikyti Kėdainių bažnyčią. Ten yra, iki šiol vyko pamaldos tik tai 1 kartą per mėnesį, dabar vyks kas 2 sekmadienį, 1 sekmadienį tarnausiu aš, kitą tarnaus kunigas Frankas, taigi dalinsimės tą krūvį ir tikiuosi, kad tą krūvį dalinsimės ne tik tai mūdu, bet ir visi kiti kartu prisijungsime, kas ko galime to tarnystėje, patarnaudami Kėdainiuose taip pat. Ir kaip ir šiandien girdėjome tą pradžią, kaip simboliškai, kaip ta šventykla statoma, taip ir ten paprastai būna 6-8 žmonės, visai nedaug, bet tikimės, kad Viešpats laimins ir augins. Dar kartosime šią informaciją, taigi melsimės taip pat ir už tuos įvykius, kurie vyksta dėl Ukrainos, prašysime Dievo valios ir jo gailestingumo. Taigi paprašysiu atsistoti. Stand for congregation prayer. Viešpatie Dieve, dėkojam tau už tavo žodį, kurį girdėjome iš Ezros knygos. Kaip Viešpatie tu esi tas iniciatorius, kada atstatai šventyklą, kada atstatai bažnyčią, ta šventykla Naujajame testamente esame mes, gyvieji akmenys. Tu Viešpatie esi tas pamatas, ant kurio to pamato gulasi tie maži akmenėliai. Viešpatie iš tavo malonės ir Dieve dėkojam tau už tą galimybę, kad tu statai. Viešpatie, meldžiamės už mūsų svečius, kurie atvyko, meldžiamės už pastorių Todd McCoy, taip pat už diakoną Christopher Funk. Dėkojame Viešpatie tau, esame dėkingi, kad jie atvyko tarnauti mums. Dieve, meldžiamės, kad jie tai darytų už tavo malonės ir turėtų jėgų ir turėtų sveikatos. Ir Viešpatie tau labai dėkojam, kaip to šventyklos statyboje džiaugiasi tie, kurie dalyvavo, taip ir mes Viešpatie džiaugiamės. Viešpatie meldžiamės taip pat už kunigą Franką ir Emily, kurie svečiuojasi dabar Jungtinėse Amerikos valstijose. Meldžiamės dėl kunigo Franko sveikatos, ką jis dabar gydosi toliau. Ir Viešpatie taip pat tau esame dėkingi.
Viešpatie, meldžiamės už tą darbą, kurį darai, tiek šioje bendruomenėje Kauno, tiek ką toliau kartu visi darysime, prisijungsime prie to darbo Kėdainiuose, prašydami Viešpatie, kad tu laimintum ir augintum. Viešpatie, meldžiamės už tą situaciją, kuri yra dėl Ukrainos. Viešpatie, tu esi teisingas Dievas, tu nubausi piktadarius. Ir Viešpatie, net jeigu ir mums atrodo, kodėl taip ilgai neįvykdomas teisingumas, bet Viešpatie, tu esi teisingas Dievas, esi gailestingas. Ir Viešpatie, meldžiamės už tuos žmonės, kurie kenčia, kurie buvo užpulti, kurie patiria skausmą, netektis. Viešpatie, visų pirma, meldžiamės, kad tu paliestum tuos žmonės, kad jie pažintų tave, kad jie nepražūtų ne tik kaip valstybė, bet ir nepražūtų kaip žmonės. Viešpatie, dėkojame tau už tai, ką tu darai mūsų valstybėje, dėkojame Viešpatie už tai, kad galime taikoje gyventi ir prašome Viešpatie tavo valios, tavo malonės, kad toliau turėtume taiką ir galėtume rinktis tavo vardu. Viešpatie, meldžiamės taip pat už tą pereinamą laiką Lietuvoje, kai keičiasi ministras, ministrė pirmininkė, prašydami Viešpatie tavo valios, net jei Viešpatie ar mums asmeniškai tai patinka ar nepatinka, bet Viešpatie, prašom tavo valios, te būna Viešpatie tavo valia, to klausimu taip pat. Viešpatie, mes taip pat atnešame tau visus savo sunkumus, savo rūpečius, savo skausmus, savo ligas, prašydami Viešpatie pasigailėti, prašydami Viešpatie pasirūpinti, kaip tėvas rūpinasi savo vaikais. Ir dėkojame Viešpatie, kad tu iki šiol mus vedėjai, rūpinais ir tikimės Viešpatie, kad darysi tai toliau. Viešpatie, ir visus kitus mūsų maldos žodžius sudedame į tą maldą, kurią tu, Viešpatie, mus išmokei. Valos prie. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mūsų nuo pikto, nes tavo yra karalystė ir galybė ir garbė per amžius. Amen. Dabar laikas, kada pagarbinsim Dievą ne tik giedodami, bet ir savo aukomis. Darykime tai džiugiomis širdimis, kaip tai darė atstatydami šventyklą, taip ir mes atstatydami šventyklą. Darykime tai, ką Dievas mums palaimino, dalindamisi ir giedokime 134 psalmę, 1, 2, 3 posmelius. Go now in peace to love and to serve the Lord. The Lord bless you and keep you. The Lord
Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift his countenance upon you and give you his peace this day and forevermore. Amen. Šiuo svečiu palaiminti lietuviškai perskaitysiu, kad viešpats Dievas te laimina ir te saugoja tave. Viešpats te nušviečia tave savo veidu ir tesie tau maloningas. Viešpats te pažvelgia į tave gailestingai ir te suteikia tau savo ramybę. Amen. Let us go in peace to the world which the Lord himself sends us, that we may be the light and salt of this world. Live as Christians so that when people see our faith and righteous life, they will turn to the Lord and glorify our Father in heaven. Amen. Eisime ramybę į pasaulį, į kurį siunčia pats viešpats, kad būtume šio pasaulio šviesa ir druska, gyvensime krikščioniškai, kad žmonės matydami mūsų tikėjimą ir dorą gyvenimą atsigręžtų į viešpatį ir šlovintų dangišką tėvą. Amen. Ir pamaldas baigsime tylia asmeninė malda. Silent prayer.